Labas vakaras, mėly lietuviško futbolo gerbėjai, jūsų ekranuose Lietuvos futbolo federacijos stadionas Vilniuje, kur visai netrukus prasidės OptiBet lygos 23 turo rungtynės. Po savaitės viduryje vykusių europinių Lietuvos klubų kovų grįžtame į vietinį čempionatą. Šis vakaras būtent yra ta išimtis, kai Kipras gavo savo progą pasireikšti startų su dviečiu, tarpus smūgis į vartus, kontrolė Miličkovičius. Geras jo perdamas, Leonardo Vaka varžovo baudos aikštelėje, pauzė, smūgis į vartus, kuris su kamuoliu veržėsi į varžovo aikštės pusę. Čia puikus Fofana lietimo smūgis į vartus, bet Saulius renkasi kitą, kiek geresnį variantą, Bopesu, geras jo perdamas, smūgis į vartus vienu lietimu. Futbolininkas, tikrai žaidėjas, gana daug laiko praleidžia aikštėje, gana greit jis įsilėjo į Vladimiro Čiabūrino schemas. Čia kaip tik tolimas smūgis iš toli, kurį atlieka įvartį, pelno Jukioši Karašimą, kaip tik norėjau paminėti, šis Japonas pasižymi tikrai labai puikių ir akcentuotų smūgių iš baudos aikštelės, bet užbėgo Japonas man už akių, pasiūsdamas kamuolį į varžovų vartus. Puikiai čia viską atliko Jukioši Karašimą, bet kaip ir minėjau, galiausiai Meinardui Mikulėnui susikurti galimybę smūgiuoti nepavyksta, o čia raginamas Karašimą smūgiuoti dar kartą į vartus, tačiau jis atlieka puikų perdavimą. Sūduvai, bet viskas daroma labai jau netiksliai. Kazlauskas, jo apgulingi judesiai prie Živanovičių, smūgis į vartus, atšoka kamuolys, smūgis ir panašuok pelnomas įvartis. Taip, Leonardo Vaka pelno savo pirmąjį įvartį OptiBet lygoje ir matome, kiek daug reiškia šis įvartis Vilniaus Žalgirio ekipos legionierių iš Bolivijos. Nuošalė šiame epizode nebuvo užfiksuota būtent dėl tos priežasties, jog Donato Kazlausko smūgiuotas kamuolys atsitrenkė į Marijampolės Sūduvos futbolininką. Dar kartą bufas, aukšto trajektorija, įmetamas kamuolys į varžovų baudos aikštelį, būtent ten įkirtinėjo Fofana, smūgis į vartus ir kamuolys trečiąjį kartą atsiduria Sūduvos vartų tinkle. Panašu, Donatas Kazlauskas pelno tą įvartį ir štai taip džiaugiasi Donatas Kazlauskas. Akivaizdu, kai visa intriga šio vakaro rungtynėse jau pasitraukė iš vaizdo. Laukime dar kartą šio epizodo pakartojimo, ten viskas prasidėjo nuo to, Fofana. Matosi, kiek daug tarpų yra būtent dabar Marijampolės Sūduvos gynyboje ir naudojasi puikiai šiais tarpais Žalgiris, puikus perdamas. Rašymą gražina kamuolį kiek atgal, Mikoliūnas, jo perdamas vienu lietimu varžovų baudos aikštelės, smūgis į vartus. Startinėje sudėtyje ir tose rungtynėse, taip pat reikia priminti, jog buvo tikrai gana ir sudėtinga kelionė. Čia tuo tarpu puikus perdamas, kurį atlieka Gustas Jarusevičius ir įvartis šiai tikrai yra mušamas, pelno savo įvartį, antrą įvartį. Tiek šio vakaro rungtynėse, tiek ir šiame OptiBet lygos sezone Leonardo Vaka. Na ir antrajame kėlinyje tikrai įsisiautėjo Vilniaus Žalgiris. Ten atrodo, jog dar galbūt Giedriui Zenkevičiui ir pavyko tą kamuolį, tariant futbolo terminais, ištraukti savo vartų, bet galiausiai jis visgi buvo kirtęs vartų liniją. Jokio pavojaus, o tuo tarpu Manfredas Lukinčiukas fiksuoja šių rungtynių pabaigą ir skelbė rezultatą, kuris yra 4-0 Vilniaus Žalgirio komandos naudai. Pirmajame kėlinyje Marijampolės Sūduvai pavyko atsilaikyti. Rezultatas po pirmo kėlinio buvo 0-0, bet antrajame kėlinyje Vilniaus Žalgiris įrodė savo pranašumą.